Ibru. Susi kaip senčiučia tarpusavyje nuožmojoje ir negailestingoje kovoje dėl Bet Safe Sniperio. Prienų labas gas, amerikietis Tadžas Idi. Per nelygį įspūdingai 11 taškų jau atėjus prie paskutiniojo. Kamolių penketo, 12-asis ir 14-asis taškai. Ornas Peručka, rezultatyviausias šio sezono krepšininkas iš visų dalyvaujančių. Derek Lowe. Jūs esate visiškai teisūs. Taip. 68 taškus viso per 3 etapus sumetė Derekas Lowe. Antras geriausias rezultatas turnyro istorijoje. Jis turėtum pakliūti tarp 4 geriausių. Taip. O Richardas Kuksikas, mano favoritas, apie kurį jau kalbėjau. Žmogus, kuris šiaip jau turbūt lažybų bendrovėse nebūtų vertinamas kaip kad favoritas. Bet 20 čia bus ir Richardas Kuksikas, aš manau, net nebaigęs šios serijos, jau turi vietą pusfinalyje. Na, ir manau, kad galima drąsiai sveikinti Richardą Kuksiką iš pusfinalio į jį išsukti jūsų ekranuose. Vienas favorito 41% tikslumu šį sezoną meta tritaškius veteranas, neleistum suabejoti, jog esi vienas geriausių lygos žaidėjų. Gera buvo ši atkarpa, jos tobula paversti Lugauskiui nepavyksta. Opa! 19 taškų. Atstovavo Neptūnui snaiperio konkurse. Ir tik finale Kauno sporto halėje. 17-18. Jis aplenks Tadžą Idi ir nustatys tą naują limitą. Ne. Deja, paskutinio metimo pritrūksta. Tikrai nebus pusfinalyje. Na, šį sezoną minėkis ir 30 metant tik tai 33% tikslumu. Taigi... 11 ir trečdalį. Čia artėja prie to savo kol kas dar trumpos karjeros snaiperių konkursuose vidurkių Evaldas Šaulys. Intrigą kūrėjau prieš tai, sakydamas, jog čia bus drama. Manau, 19 taškų neužteks patekti į pusfinalį. Yra buvę. O prieš jūs vienas tituluočiausių visų, iš visų, Bet Safe LKL žaidėjų. 10 sekundžių spėjęs atlikti tuos metimus Martynas Gecevičius ir juos. Ir Martynas Gecevičius dalyvavo. Ir Lukošiūnas, kuris nepraleido pusfinalio abu kartus, kai dalyvavo. Ir Šekšta, kuris kelia milžinišką intrigą. 20 vis dar yra spės. Ir 21 taškas, taigi Eimantas Stankevičius jau... Karolis Giedraitis ir jo. Štai ką reiškia jaudulys. Ir viskas. Na, Karolis Giedraitis galbūt. 6 ekrane. Ir geras apšilimas padarytas. Čia sunku prognozuoti, kaip tai gali atsiliepti. Žaidėjo savijautai. Šalvis ir Šležas. Taip, tad šnekėjome apie tą labai aukštai pakeltą kartelę. Ir taip, tai iš tiesų buvo konkurencingiausias pusfinalis snaiperių konkurso istorijoje. 12-ais Marko Popovičius, 2-20-ais Michala Pornikas, 21-ais Branko Mirkovičius, visi pirmam etape išskyrus 2-20 su 100% serija, tad prametus ketvirtajame metimų penketą paskutinį metimą jau buvo aišku jo Kauno Žalgiris ir toliau lauks, kas laimės jiems tritaškių konkursą. Na, žiūrim, intriga didžiulė. Antanas Šekšda, antras pagal amžių, pagal senumą po Mindaugo Lukauskio. Tikrai labai užtikrintai. Žmogus apie jaudulio atrodo atėjo į Avia Solutions Group Arena. Kaip į savo kiemą. Nemotais jam tie 9000 žiūrovų, jisai kala dar vieną tritaškį. Visus metimus. Ir reikia spėti juos atlikti. Prašau, kad spės. Na, gali. Antanas Šekšta, 21 taškas. Dėl dabartinė situacija nepatek. Jeigu, aišku, bet pradica nesurinks 21. Arba daugiau. Galimybė 20 taškų pasiekt, jau ir jos nebėra. Taigi, aišku, jog mes turėsime papildomą seriją. Tarp Martino Gecevičiaus, Eimanto Stankevičiaus ir Antano Šekšdos. 3. Keturi ir... 6 iš 12. 4. 5. 6. Ir 7 nėra, ar bus 8? Ne. Oho. Spėja ir padžiugaut. Ir pasitikėjimas savimi. 6. Šekšta į pusfinalį.
Šaulys taip pat finale, Kuksikas čia, Šegžda čia, Gecas čia. Akivaizdu, jog Kuksiko pusfinalis klostosi kol kas ne pagal idealiausią jam scenarijų. Bet turi 17. Jis dar gali pakartoti tą, ką padarė pirmame etape. Taip. Įsisiautėje Latvijas 19, 20. Na ir bus prastesnis rezultatas, bet nežymiai. 22 taškai tikrai rimta paraiška į finalą. Tai yra mėgėjų komanda, už kurią žaidžia Antanas. Taip, sostinės krepšinio lyga. Šaulys vieną, bet Richardui Kuksikui toks Šaulio pasirodymas jau patinka. Kuksiks vieną koją jau deda finalo link. Aišku, dar Šegžda ir Gecevičius savo žodžio netarė. Nuo Šauliui įvyko bėda. Ir Antano pusfinalis prasideda. Vienas. Techniškas metimukas, žiūrėk, kaip dirba riešas. Kokis jis paėjimas truputį į priekį, bei šuolis toli į priekį. Ir žingsnis atgal ir leidžia jam išlaikyti tą patį ritmą. Jis turės visus išmetimus išmesti. Atrodo, kad laikas gali paspausti, lieka tik tai 11 sekundžių. 16 taškų, na, Gentanai, reikėtų ir paskubėti. 17. 4 sekundės lieka, 18. Dar vieną sekundę, idealiai apskaičiuotas, spėja išmesti ir grįžtasi. Kita vertus, na neįskaito paskutiniojo metimo, nebespėja išmesti Šegžda. Gecevičiui perkopus šią ribą, Gecas finale, jeigu bus lygu, matysime papildomą seriją tarp Gecevičiaus ir Šegždos. Tai krepšinio lygos, tiesiai į bet save, snaiperio konkurso finalą. Fantastika. Martynas Gecevičius pagarba jam, jis jau turi čempiono titulą. Plius 3333 eurai. Gecevičiui ne pinigai. Antanai, skanduoja Avia Solutions Group arena. A dar betrūksta, kad šležo rekordą pagerintų, tada padeda ausinės ir išeinu. Kovoje prieš Latviją, Antanas Šegžda. 12. 13. Bus 15. Taip! Ir galimybė surinkti 21 gyvą. Reikia realizuoti viską ir tikrai bus sunku Kuksikui. Laikas. Atrodo, kad vieno dalyko treniruotėse neatgalė Antanas Šegžda. Richard Kuksiks. 2. 3. 4. Kas čia pasirodymas šiame turnyre? Yra šansas dar. 18 taškų yra ta riba. 16. Ir viskas, vienas taidus metimas ir Kuksikas yra bet save snaiperis. Štai jis, Richards Kuksiks, Latvija. Ir Kėdainių Nevėžys Optibet atstovas laimi snaiperio konkursą su 22 taškais. Sveikinimai Richardui Kuksikui. Taip, sveikinimai Richardui Kuksikui. 3333 eurai atitenka irgi jam.